Gerą vakarą visiems krepšinio gerbėjams. Sveiki sulaukę BCF Lietuvos krepšinio lygos rungtynių, kurias pristato Unika Panevėžio arenoje. Štai čia Kalnapilio arenoje. Žiemiškomis sąlygomis matome areną, bet žinoma, čia viduje gali būti šiandien tikrai karšta, nes kokiu penketu pradėjo šias rungtynės Marius Keltinavičius. Geras perdimas į kampą, metimas iš toli ir taiklų šūvis. Na, tritaškiai yra būtent Mantas Krupštavičius, į dešinę pusę veržėsi, Peno yra prie trijų taškų zonos, bet kaip nueina varžovai nuo Peno, palieka visišką erdvėje, bet nieko nėra prie Peno. Na, galima sakyti, kad jeigu Peno turi kamuolį prie trijų taškų zonos, tai tokiu atveju draugo šortrolė Gabrielius Maldūnas. Gerai, vėl gynėsi Lapas Gas, greita ataka ir Andersonas pataikė iš toli. Ir galimybė pataikyti iš toli, šūvis tikslo nepasiekė, toli atšokęs kamuolys, jį nusiima. Labas Gasna, vėl antro šanso taškai, Domarkas iš toli ir tritaškis taiklus Lietuvos krepšinio lygoje. Aikštės gynybą matome sustojęs Labas Gas klubas. Ir vėl tokia pati ataka, vėl viskas tas pats ir vėl Keliačius pataiko su tuo pačiu deriniu Labas Gas. Giedraitį ore liko geras sumanimas, bet puikiai perdavimo liniją perskaitė Robertas Keliačius. Greita ataka ir sudėtingas metimas nuo lentos. Tikslą pasiekė po 42 procentus tritaškių. Būtent tokiu procentu metė, koks yra šį sezoną. Orelikas iš toli ir puikų tritaškį pataiko Gediminas Orelikas per vartus. Vilsonas į kampą. Sudėtingas metimas per du varžovus ir taškai krepšyje. Justinas Aškus pataikė vieną metimą iš keturių, Peno taip pat vienas metimas iš keturių, Vilsono štai taip. Sugeba apsiginti metimas iš toli ir jis yra taiklus, pataiko Vytenis Lipkevičius. Nesurinko, bet matome, štai tokiais momentais gali padėti savo komandai gintis. Dabar vėl nori izoliacijos, meta per Oreliką ir pataiko Vilsonas. Du geri epizodai ir žymas. Vilsonas atakuoja, meta ir pataiko Vilsonas. Dabar Viliui niekas neleidžia susikurti galimybės atakuoti. Domarkas bando žaisti prieš golomaną, vienas prieš vienas. Stebekas ir taiklus metimas iš toli. Kokį metimą? Arvydą į pagalbą Domarkas. Eina, žinoma, pagalba dažniausiai nuo Peno. Peno pataiko tritaškį. Greita ataka, Arvydas iki galo stogą gauna. Geras Pauliaus Murausko darbas gynyboje. Greita ataka, Orelika šokdina varžovą atgal, kūlomąją taip pat praskrieja Keliačius ir trys taškai. Kristianas kūlomąją, bet jeigu atkovoji kamuolį gali ir taip elgtis, o čia puikus darbas gynyboje, Andersonas išmuša pataiko jis. Na, tokiuose pick and pop situacijose, oi, dėjimas iš viršaus, golomanas greitoje ataka. Ir Morisas savo į koją pataiko klaida, Andersonas tranzicijoje, du taškai krepšyje, po kurių sekė greitos. Labos Gas atakos, o čia dėjimas, kurį atlieka Jogminas. Ir Marius Keltinavičius, pirmą kartą jis dirbdamas Labos Gas klube yra sveikinamas su pergalė. Ir pergalė, kurios tikrai nusipelnė šis strategas.